Polly the ladybird, play with the forest friends in their happy little world. Dolly the ladybird, Berry the little snail. Always fun games to play, always a brand new tale. Berry and Dolly say, what will we learn today? Friends. Geriausi draugai. Buvo graži saulėta diena ir boružėlė Dolita dairėsi pro langą. Einu papusryčiauti, pagalvojo ji, o paskui eisiu pasivaikščioti po pievą. Ji nusprendė pasiimti karutį. Galbūt rasiu įdomių daiktų ir galėsiu juos parsivežti savo karutyje, pasakė ji sau. Dievulėliau, tarė Dolita. Kokia daili raudona višnia, man pietums bus pats tas. Ji bandė įkelti višnę į savo karutį, bet ji buvo per sunki. Per sunki mažai boružėliai. Staiga pasirodys raigius beris. Ko liūdi, boružėlė? Paklausė beris. Negaliu įkelti šios vyšnios į savo karutį, atsakė Dolita. Neverk, aš tau padėsiu, tarė šipsodamasis beris. Ir dviems jiems buvo kur kas lengviau įkelti vyšnę. Dolita patraukė namo su sultinga vyšne. Dabar jau beris nuliūdo. Ar nenori pasidalinti su manimi? Pasakė sraigius ir trinktelėjo maža kojelė. Aš tau padėjau. Bet aš pirmoji ją radau, atšovė Dolita. Nieko tau neduosiu, ji mano. Beris buvo labai nuliūdęs. Ir jiedu pradėjo ginčytis dėl vyšnios. Ji mano, ji mano, šaukė Dolita. Taip neteisinga, šaukė ir Beris. Jis stumdė ir traukė vyšnę, kol jį perskilo per pus. Beris su Dolita nukrito ant žemės. Jie labai nustebo, kai žalias kirmėliukas išliaužė iš vyšnios. Ką padarėte mano vyšniai? Sumurmėjo jis. Ta vyšnė buvo mano namai. Oi, tik nereikia liūdėti, tarė kirmėliukas. Žinau, kur galim rasti kur kas daugiau. Galėsite valgyti vyšnes, kol aš ieškosiu savo naujo namo. Dolita įkėlė kirmėliuką į savo karutį ir visi jie patraukė ieškoti vyšnios medžio. Kai jį rado, pamatė, kad žemė aplink vyšnios medį buvo padengta sultingomis, raudonomis uogomis. Beris ir Dolita net pašoko iš džiaugsmo. Kirmėliukas netrukus užmigo, Beris su Dolita gardžiavosi šviežiomis uogomis ir laikas prabėgo nepastebimai. Buvo jau vėlu, todėl jie nusprendė keliauti namo, bet šį kartą su vyšniomis. Viena Dolitai ir viena Beriui. Saulė jau leidosi, kai jie pasiekė Berio namus. Jie išėmė Berio vyšnę iš karučio ir atsisveikino. Beris įėjo vidun ir pamojavo Dolitai pro langą. Beris greit užmigo po tokios smagios dienos. Mažasis sraigius sapnavo, kaip žaidžia prie vyšnios medžio su Dolita ir valgo iki soties. Dolita grįžusi namo nuėjo tiesiai į lovą. Nuo tos dienos Beris ir Dolita buvo geriausi draugai. Berry and Dolly say, what will we learn today? The big spider. Didelis voras.
Dolita, Matilda ir Baltazaras rinko miške spalvotus lapus. Staiga jie išgirdo verksmą. Ar nieko negirdi, Beri? Paklausė Dolita. Taip, jis klinda iš urvo. Draugams buvo baisu, bet jie ėjo vis gilyn ir gilyn į tamsų urvą. Tada jie pamatė, iš kur sklinda tas garsas. Verkė mažas vabaliukas. O vargė, kas nutiko, vabaliuk? Kodėl tu verki? Pasiklydau šitam tamsiam urve ir negaliu išeiti. Kaip aš grįšiu į savo namus? Kuo tu vardu? Paklausė Beris. Barabaliukas. Nagi, neliūdėk, barbuliuk. Mes tau parodysim kelią į tavo namus. Pasakė Dolita ir apkabino vabaliuką. Staiga jie išgirdo gazdinantį garsą iš olos gilumos. Iš baimės jie visi apsikabino. Ir tada pasirodė didelis piktas voras ir suriko. Kas mane pažadino? Ką jūs veikiat mano urve? Bėgam! Sušuko Baltazaras ir jie pradėjo bėgti. Pasislėpkime čia, pasakė Dolita. Ir visi pasislėpė už akmens. Laimei voras jų nepamatė. Bet paskui vabaliukas pradėjo verkti ir voras rado jų slėptuvę. Beris, Dolita, Burbuliukas, Baltazaras ir Matilda bėgo, kiek kojos neši. Be to vargė, Baltazaras užkliuvo už akmens ir didelis voras juos pasivijo. Beris čiupo dygliuotą šakelę ir narsiai gynė draugus. Pasitrauk, bjaurus vorę! Beris nukreipė didelio voro dėmesį, kol Matilda ir Baltazaras skraidė aplinkį su ilgu siūlu. Dolita prižiūrėjo mažą į vabaliuką. Mes tave pačiupom, išdidžiai suriko Baltazaras. Voras bandė išsivaduoti iš pančių, bet negalėjo. Tada jis pradėjo verkti. Nenorėjau jums padaryti nieko blogo. Dar nieko nesu nuskriaudęs. Buvau piktas, nes jūs mane pažadinot. Prašau, paleiskit mane. Parodysiu jums kelią iš urvo. Ar tikrai pažadi mūsų neskriausti? Paklausė Beris. Tai pažadu. Lipkit ant mano nugaros ir aš jūs išnešiu į lauką. Jie visi atsisėdo ant voro nugaros ir netrukus buvo lauke. Metas mums atsisveikinti. Kada nors vėl aplankykit mane. Ačiū už pagalbą, vorę, pasakė Matilda. Vabaliukas miegojo boružėlis glėbyje. Ką mes su juo darysim? Sutrikusi paklausė Dolita. Sukonstruokim vežimėlį, pasiūlė Beris ir jie nedelsiant ėmėsi darbo. Jie sukonstravo vežimėlį iš kaštono kevalo, o ratus iš mažų rastigalių. Bet kur jo namai? Aš žinau, pasakė Matilda. Mažasis vabaliukas miegojo visą kelią iki savo namų. O, mano namučiai! Ar jūs parvežėt mane namo? Labai jums ačiū. Labos nakties, vabaliuk. Saldžių sapnų ir daugiau neik vienas į tą urvą, nes vėl pasiklysi. Pasakė Beris ir Dolita. O paskui jie apkabino vabaliuką. Berry and Dolly say, what will we learn today? The snowman. Sniego senis. Vieną šaltą žiemos rytą sraigius Beris pasibeldė į Dolitos duris. Eime pačiuožinėti rogėmis per sniegą. Dolita greitai apsivilko žieminį paltą, užsidėjo kepurę šaliką ir užsimovė pirštinės. Jie atsisėdo ant rogio, o mažasis raigiukas jie tempė. Galiausiai nustojo snigti.
Beris ir Dolita džiaugiasi žiemos saulę. Jie nučiuožė nuo stataus šlaito. Pažvilk, koks šaunus sniego senis, sušuko Beris. Vaje, mes jį atsitrenksim. Bet buvo jau per vėlų. Rogės lėkė tiesiai sniego senį, kuris stovėjo kalno papėdėje. Ar nesusižeidėjai? Beris paklausė Dolitos. Ne, bet atrodo, mes sugriovėm sniego senį. Taip, jis subirėjo, tarė Beris. Suvalgys jo nosį morką. Pasimėtikim sniego gniuštėmis iš besmegenio sniego. Beris ir Dolita pradėjo mėtyti sniegu. Buvo baisiai smagu. Netrukus iš sniego senio nebeliko nieko. Tada pasirodė bitė Baltazaras ir pasisveikino su draugais. Ar nori pasimėtyti sniego gniuštėmis su mumis? Aš labai užsiėmęs. Atsinešiau kepurį ir šaliką, kad užmaučiau ant savo sniego senio, kurį vakar pastačiau. Gal jūs jį matėt? Beris ir Dolita susižvalgė. O varge, sušnapždėjo Beris. Turbūt Baltazaras ieško sniego seniui, kurį atsitrenkėm. Jie neišdryso pasakyti Baltazarui, kad tai jie sugriovė jo sniego senį. Ne, mes nematėm jokio sniego senio. Niekur jo nerandu. Beris ir Dolita jautėsi labai blogai dėl to, kas įvyko. Neliūdėk, pagaliau pasakė Beris. Pastatysim naują. Gerai, sušnirkštė Baltazaras. Dolita nulipdė didžiausią sniego rutulį. Ji padėjo apačioje. Baltazaras nulipdė vidutinio dydžio rutulį, tai buvo sniego senio pilvelis. O Beris nulipdė mažiausią sniego rutulį sniego senio galvą. Tada Dolita pakėlė Berį ir šis uždėjo galvą ant viršaus. Sniego senis buvo baigtas ir Baltazaras pagaliau galėjo apvinioti šaliku jo kaklą. Beris aukštai pašoko ir uždėjo raudoną puodą ant jo galvos, kaip kepurė. Ei, jis atrodo tikrai šauniai, linksmai sušuko Baltazaras. Baltazarai, mes turime tau kai ką pasakyti. Mes sugriovėme tavo pirmąjį sniego senį, atsitrenkėm į jį rogėmis, mes tai padarėm netyčia. Ką? Tai buvo jūsų darbas? Baltazaras buvo labai nustebęs, bet greitai atleido savo draugams. Šitas sniego senis daug šaunesnis už pirmąjį, nusprendė jis. Eime, nučiuoškime nuo kalno kartu. Beris, Dolita ir Baltazaras čiuožė rogėmis kol sutemo. Ir šį kartą jie labai stengiasi neatsitrenkti į naująjį sniego senį. Barry and Dolly say, what will we learn today? The missing dingę riešutai. Sveikas, Barry, paskubėk. Eime susitikti su Voverį Redžiu. Reiktų atsisveikinti su juo prieš jam užmiegant žiemos miegu. Pasakė baružėlė Dolita. Beris užsidėjo kepurę šaliką, užsimovė pirštinės ir du draugai patraukė į Voverės Redžio namus. Jų draugas sėdėjo ant šakos priešai savo namelį. Norėjom atsisveikinti su tavimi, kol nesusirangiai savo lovelį ir neužmigai žiemos miegu? Gal užeikite išgerti sulčiai ir užkosti, pasiūlė Redžis. Žiūrėkite, kiek saldumynų susikrovė už žiemai. Mano sandėliukas pilnas maisto.
bet sandėliukas buvo tuščias. Vaje, kur dinga visi mano riešutai? Kur mano gardieji konkorežiai, gilės ir azinos? Mandau, jog riešutai išrėdėjo pračia, tarė Beris, rodydamas į nedidelę skylę sandėliuko kampe. Kažkas pragraužė medžio kamieną, nustebo Dolita. Regi žinau, kas tai padarė, pasakė mažasis Raigius. Nesijaudink, Redži, mes sugausime piktadarį ir surasime tavo riešutus. Nepamirškit kankorėžių ir gilių, pridūrė voverė. Du draugai patraukė link pievos. Prie arčiau jie išgirdo garsų juoką. Taip ir maniau, jog tai jie, jie visada įsivelia į bėdą, sušnabždėjo Dolita. Esu tikras, jie ir dabar rezga kažkokią išdaigą, pritarė Beris. Kažkas pragraužė skylę voverės Redžio sandėliuke ir dingo visi jo riešutai. Tai jūsų darbas, ar ne? Bet mes nenorėjom nieko blogo. Tiesiog graužė medžio žievę, kaip visada, ir nežinojom, kad kitoje pusėje yra jo sandėliukas. Pasakė mažiausias iš kinivarpų. Kaip galėtume tai ištaisyti? Eime kartu ieškosim riešutų, kurie nurėdėjo. Turime nedaug laiko. Gali pradėti snigti bet kurią akimirką. O sniege jo maisto tikrai nerasim, todėl paskubėkim. Jie visi įdėmiai pažvelgė į medžio kamieną. Riešutai išrėdėjo pro čia. Paskui jie nukrito ant žemės ir nurėdėjo nuo kalvos, paaiškino Redžis. Draugų kompanija surado Redžio skanumynus sukritusius į krūvą kalvos papėdėje. Valio! Džiaugsmingai sušuko Redžis. Gal galėtumėt sunešti visą maistą atgal į mano namus, kol aš užtaisysiu skylę sandėliuke, paprašė Redžis kinivarpų. Jie atsargiai sukrovė riešutus, kankorėžius, gilės ir azinas į jo sandėliuką. Beris su Dolita jiems padėjo. Jie dirbo kiek įmanydami greičiau, bet netrukus pradėjo temti, o kalvos papėdėje dar liko nemažai gėrybių. Mes niekaip nebaigsim laiku, atsiduso vienas iš kinivarpų. Mums praverstų pagalba, pridūrė kitas. Sraigius Beris taiga pašoko ir nubėgo, netaręs nei žodžio. Netrukus jis grįžo su trimitu rankose. Jis jį pūtė taip garsiai, kad visi išgirdo. Netrukus susirinko visi miško draugai. Dolita užlipo ant didelio akmens ir papasakojo, kas nutiko voverės Redžio žiemos atsargoms. Visi riešutai išrėdėjo per tą skylę, reikia sunešti maistą atgal į Redžio namus. Jei visi padėsit, baigsim dar nesutemus. Pasiruošt dėmesio startas, tarė Beris ir paėmė riešutą iš krūvos. Jis jį perdavė Dolitai, Dolita jį perdavė vienam iš kinivarpų, kinivarpa jį perdavė bitinui, bitinas jį perdavė laumžirgį ir taip riešutas nukeliavo iki pat voverės sandėliuko. Kai danguje pasirodė mėnulis, visi riešutai, kankorėžiai, gilės ir azinos jau saugiai gulėjo voverės Redžio namuose. Ačiū labai, džiaugiuosi, kad turiu tiek draugų. Metas man susirangyti lovelėje, kol nepradėjo snigti. Pasimatysime pavasarį, nusižiovavo voverė. Pavasario olimpiada. Beris, Dolita, Matilda ir Baltazaras sėdėjo prie ežero ir mėtė į vandenį akmenukus. Beris kelis kartus pataikė į plūduriuojantį rastą ir jo draugai jam paplojo. Greičiau teikit į pievą, tuoj prasidės pavasario olimpiada, pasakė jiems Saulius. Kiti miško draugai jau buvo susirinkę. Mažieji vabalėliai užsimovė trumpikes ir išsirikiavo į vieną liniją. Visi jie bėgo taip greitai, kaip tik galėjo. Jiems reikėjo tris kartus apibėgti pievą. Taip neteisinga. Edvinas sukčiavo, jis nukirto kampą, sušuko žiogė Striksi. Negali būti jokio sukčiavimo. Pradėsim varžybas iš naujo. Šį kartą nesukčiaukit. Saulius atbėgo pirmas, Striksi atbėgo antra, o Baltazaras atbėgo trečias. Beris finišavo paskutinis. Baltazaras ir Edvinas pradėjo šnabždėtis. Jis lėtas kaip sraigė.
Nesijuokit iš jo, tai labai negražu, piktai pasakė Dolita. Metas šuoliams į aukštį. Tas, kuris nuskins aukščiausiai kabantį obolį, bus nugalėtojas, paaiškino Alfonsas. Striksė nuskynė aukščiausiai kabantį obolį, Matilda nuskynė kiek žemesnį, o Kolorado vabalas Edvinas nuskynė dar žemesnį. Kad ir kai Beris stengiasi, jis nepasiekė net mažiausio kabančio obolio. Aš negaliu, tiesiog negaliu, liūdnai pratarė jis. Nagi, Beri, tau pavyks, kitose varžybose neliūdėk, pasakė Rosita. Bet Beris buvo pernelyg susijaudinęs, kad dalyvautų riedėjimo varžybose, nes bijojo sudaužyti savo keutą. Visi kiti išsirikiavo ir nuriedėjo iš vienos pievos galo į kitą. Dolita buvo greičiausia ir jį laimėjo. O dabar skraidimo rungtis, pasakė Alfonsas. Tas, kuris greičiausiai pasieks viršūnę ir paims pušies kankorėžį, taps nugalėtoju. Rungtynės prasidėjo iš karto. Jose dalyvavo Matilda, Baltazaras, Dolita ir Zefira. Matilda buvo greičiausia ir pirma pasiekė pušies viršūnę. Aš nė nemoku skraidyti, sušnirkštė Beris. Nebūk toks piktas, Beri, dabar bus šokinėjimo varžybos. Laimės greičiausias šokinėtojas. Keturi dalyviai pradėjo šokinėti. Bet staiga Beris užkliuvo už šokdynės ir pargriuvo. Sunerimę draugai pribėgo prie jo. Daugiau nebedalyvausiu kvailose varžybose, aš nieko nesugebu. Geriau eisiu namo. Reikia kažką sugalvoti. Turime pralinksminti Beri, pasakė Dolita. Tu teisi. Koks sportas jam patiktų? Paklausė Rosita. Žinau, sušuko Matilda. Mėtymas. Kokia puiki idėja, pritarė Baltazaras. Beris vienintelis sugebėjęs pataikyti į rastą žerę. Jie sukrovė 5 krūvelės. Pirmoji krūvelė buvo iš obolių, antroji iš kaštonų, trečioji iš kankorėžių, ketvirtoji iš riešutų, o penktoji iš kriaušių. Dolita įtikino Berį grįžti į pievą. Metas mėtymo varžyboms. Norėtum dalyvauti? Paklausė Rosita. Valio, mėtymas, aišku, kad dalyvausiu. Visi bandė taikyti, bet Beris buvo geriausias. Jis buvo vienintelis, kuris nuvertė visas 5 krūvelės. Matai, Beri, aš geriausias bėgikas. Striksė geriausias šuolininkė į aukštį, Matilda geriausias skraidimo srityje, Dolita riedėjimo, Rosita moka greičiausiai šokinėti, o tu geriausias metikas. Visi turi savo talentų, paaiškino Saulius. Beris gavo nuostabų žvilgantį kaštainį, kuriame Alfonsas išgraviravo užrašą mėtymo varžybų nugalėtojas. Oro balionas. Vieną vasaros popietę miške pakilo vėjas. Boružėlio Dolita ir sraigius Beris stebėjo jį pro taškuoto namelio langą. Audra lenkė medžius ir plėšė namų stogus. Lietus pylė kaip iš kibiro. Kai lietus baigėsi ir vėjas pagaliau nurimo, du draugai išėjo pasižvalgyti į mišką. Žiūrėk, Dolita, vėjas nuvertė šitą medį, pasakė Beris. O lietus išguldė visas mano gėlės, atsiduso Dolita. Atskubėjo žiogė Striksė. Dolita, Beri, greičiau ateikit, kažkas guli pievoje. Draugai rado gegužvabalę gulinčią vidury pievos. Oi, kas tau nutiko? Kuo tu vardu? Kas tu? Aš gegužvabalė Odeta. Gyvenu kalnuose, bet vėjas mane atnešė čionai ir aš smarkiai susitrenkiau galvą. Mano sparneliai silpni, aš negaliu paskristi, nežinau, kaip grįšiu namo, skundėsi gegužvabalė. Jie pakėlė Odetą ir nunešė ją į Striksės namus.
Nesijaudink, galiausiai pasakė Dolita. Mes tau padėsime grįžti namo. Ta popietė, bitinas Baltazaras, drugelė Matilda ir elneragis Saulius atėjo aplankyti Odetos. Jie bandė sugalvoti, kaip galėtų sugražinti ją namo. Geriausia būtų perskraidinti su oro balionu, pasakė Saulius. Bet iš ko mes padarysime oro balioną? Paklausė Beris. Panaudosime anklodes, pagalves ir paklodes, pasiūlė Matilda. Taip pat užuolaidas ir rankšluosčius, pridūrė Saulius. Jie iškart ėmėsi darbo. Jie susiuvo visas anklodes, užuolaidas, paklodes ir rankšluosčius. Reikėjo laiko viskam baigti, bet Odeta padėjo kiek galėjo. Kasdien jį jautėsi vis tvirčiau ir netgi galva jai nustojo skaudėti. Baigta, pasakė Saulius. Ačiū, džiugiai tarė Gegužvabalį. Valio, mes skrendam, džiaugiasi Beris. Oho, kaip gražu, iš čia matosi visas miškas. Juokėsi Dolita. Pradėjo temti. Kai jie galiausiai atskrido, Odeta sušuko. Valio, aš namie. Ačiū jums. Prašau, pasilikite nakčiai. Galėsime stebėti krintančias žvaigždes. Mielai. Atsakė mažieji draugai. Odeta greitai paruošė užkandžių, pavaišino juos gardžiais pyragėliais ir arbata. Po vakarienės visi susėdo priešais Odetos namą ir laukė, kol danguje pasirodys krintančios žvaigždės. Valio, pamačiau krintančią žvaigždę, džiugiai sušuko Beris. Ir aš, pasakė Dolita. Ir aš, pridūrė Saulius. Kai pasidarė šalta, jie nuėjo į vidų ir stebėjo žvaigždes pro langą. Jie visi sugalvojo po norą ir greitai užmigo. Prieš pasinerdama į sapną, Odeta sugalvojo norą. Kada nors vėl susitikti su naujaisiais draugais. Barry and Dolly say, what will we learn today? The paspirtukas. Vieną pavasario rytą grambolys Matas nusprendė pasigaminti paspirtuką. Jis visą dieną pjovė, gręžė ir kalė, o kai baigė, nudažė paspirtuką juodai. Paskui nuskubėjo parodyti savo super paspirtuko draugams. Berniukai pievoje žaidė futbolą. Ten buvo Beris, Saulius, Baltazaras, Edvinas, Purbuliukas ir Alfonsas. Pažvelkite mano naująjį paspirtuką. Pats jį pasidariau. Ar galiu pavažinėti? Niekam jo neduosiu, jis mano. Aš tik trumpai pavažinėsiu. Mes irgi norim jį išbandyti. Paskui tau jį gražinsiu. Aš niekam jo neduosiu, pakartojo Matas. Berniukai taip karštai ginčiosi, kad nepamatė Edvino, kuris čiupo paspirtuką ir nurūko tolyn. Sustok, gražinki man, tai mano paspirtukas ir aš tau jo nedaviau, aš niekam jo neduosiu. Edvinas sulėtino greitį ir Matas jį pasivijo. Gražink man paspirtuką. Pasiimk, jis vis tiek per lietai važiuoja. Per lietai? Stebėk. Jis net negalit manęs pasivyti, juokėsi jis, bet nepastebėjo didelės duobės kelio vidury. Atsargiai, Matai, sušuko Beris, Baltazaras ir Saulius, bet buvo jau per vėlu. Tu pats dėl to kaltas, Matai, pagėžingai tarė Baltazaras. Kas nutiko, Matai? Ar labai susitrenkei? Kodėl jūs jam nepadedat? Paklausė karkvabalė berniukų. Matats pats dėl to kaltas,
Nesvarbu, kas kaltas. Jis labai susižeidė ir jūs turėjote jam padėti. Eime į mano namus, Matai. Aš sutvarkysiu tavo įbrėžimus. Rosita pasodino Matą ir išvalė jo žaizdas su drėgnu šiltu audinio gabalėliu. Dabar atrodo daug geriau. Matas pradėjo verkti. Aš pats dėl to kaltas, nes bjauriai elgiausi su kitais. Jei nebūčiau buvęs toks bjaurus, to nebūtų įvykę. Tuomet kitą kartą nebūk bjaurus. Ačiū už pagalbą. Išeidamas pasakė Matas. Nėra už ką, tu greit pasveiksi. Matas nušlubavo iki savo namų. Vos įėjęs pro duris, jis krito į lovą ir greit užmigo. Mažasis grambolys pabudo kitą rytą su puikia idėja. Jis išsitraukė savo dažus ir teptukus. Nudažysiu tave rožinės spalva. Tik pažiūrėkit. Atvežiau jį tau. Ačiū, kad vakar man padėjai. Koks jis dailus. Pats jį nudažiai? Paklausė Rosita. Taip, pamaniau, kad juoda spalva tau netiks. Man jis labai patinka. Nuvažiuosiu su juo iki Dolitos namų. Būk atsargi, saugios kelionės. Matas nuėjo namo ir jau ruošėsi valgyti pietus, kai išgirdo beldimą į duris. Sveikas, Matai, pasakė Baltazaras. Atėjom paklausti, kaip jautiesi. Daug geriau, ačiū, atsakė Matas. Pažadu daugiau nebeimti tavo paspirtuko, kaltai pasakė Edvinas. Aš jo nebeturiu. Nudažiau į rožinę spalvą ir atidaviau Rositai. Bet galiu padaryti naują paspirtuką, pasakė Matas. Pažadėjau Rositai, kad nebebūsiu bjaurus. Visi galės važinėti mano paspirtuku, kai jį baigsiu. Valio! Sušuko burbuliukas. O dabar gal norėtumėte obuolių pyrago? Pats kepiau. Matas netrukus padarė naują paspirtuką ir nudažė į tamsiai žaliai. Kitą dieną draugai susirinko pievoje ir visi iš eilės važinėjosi abiem paspirtukais. Barry and Dolly say, what will we learn today? That's blogas sapnas. Buvo audringa naktis ir sraigius Beris ruošėsi miegoti. Jis išsivalė dantis ir šoko į lovą. Bet staiga jis išgirdo keistą triukšmą lauke. Turbūt tai tik vėjas. Bet triukšmas pasikartojo. Kas galėtų būti? Jis užsidėjo šlepetes ir atidarė duris. Bet lauke nebuvo negyvos dvasios. Turbūt tai tik mano vaizduotė, pasakė jis ir grįžo į lovą. Bet kažkas vėl pabeldė. Kas ten? Sumurmėjo Beris. Jis atidarė duris ir pažvelgė laukan. Kirmėliuk, užeik vidun. Tu toks mažas, kad aš tavęs nepamačiau. Kas nutiko? Sapnavau blogą sapną. Ar galiu nakčiai likti pas tave? Paklausė kirmėliukas. Žinoma, gali. Beris surado kartoninę dėžę ir padarė šios lovą kirmėliukui. Prašom, gali miegoti čia. O ko aš užsiklosiu? Gali užsikloti mano miego kepurę? Ji visai kaip miegmaišis. Puiku, kirmėliuk, o dabar miegokim, aš labai pavargęs. Beris jau sapnavo pirmą sapną, kai kirmėliukas jį pažadino. Ar gali man įjungti šviesą, Beri? Aš bijau tamsos. Šią naktį toks ryškus mėnulis, tau nėra ko bijoti. O dabar pabandyk užmigti. Bet juk tamsu. Nenusileido kirmėliukas. Ne tamsu. Tamsu. Gerai jau. Atitrauksiu užuolaidas, kad galėtų matyti mėnulį ir žibančias žvaigždes. O dabar miegok. Nepatenkitas, pasakė Beris. Sraigius užsitraukė antklodę iki pat nosies ir greitai užmigo. Bet kirmėliukas jį vėl pažadino. Noriu gerti. Tai atsigerk, kirmėliuk, supyko Beris.
Negaliu pasiekti, prašau, padėk man, Beri. Aš noriu tik lašelio vandens. Ačiū, saldžių sapnų. Beris būtų susapnavęs saldžius sapnus, jei kirmėliukas nebūtų jo vėl pažadinęs. Aš noriu valgyti. Jau per vėlų valgyti, pavalgysim pusryčius ryte. Bet aš alkanas, per tą utrą nevalgiau vakarienės. Skundėsi kirmėliukas. Ačiū, daugiau tavęs netrukdysiu. Pažadėjo kirmėliukas, bet neištesėjo savo pažadų. Beri, negaliu užmigti, man baisu. Sušuko jis vėl, prikeldamas mažą sraigių. Ko tu bijai? Pavargęs nusižiovavo Beris. Nežinau, prašau, papasakok man istoriją, nuo kurios aš visat užmiegu. Gerai, papasakosiu, vis tiek dabar jau neužmigsiu. Ir Beris pradėjo pasakoti kirmėliukų istoriją. Jis jam papasako apie tai, kaip aitvaras nuskrido tolyn, kaip jie rado grybuko kepurę, kaip daktaras Pelėda išgydė jo ausies uždegimą, apie tai, ką šimtakojis gavo kalėdoms. Bet kirmėliukas jo negirdėjo, nes jau seniai miegojo. Pagaliau Beris užmigo. Kai jie pabudo, audra buvo nurimus ir švietė saulė. Matai šį paveikslėlį prie mano lovos? Kartais ir aš sapnuoju blogus sapnus, o kai tai nutinka, aš pagalvoju apie fėją. Ji padeda nuvyti šalin visas bjaurias mintis ir blogus sapnus. Nupiešiu tau ką nors, kas tau labai patinka, galėsi pasikabinti tą paveikslėlį virš savo lovos. Jei būsi liūdnas, pažvelgsi jį ir iškart pasijusi geriau, o visi blogi sapnai taip padings. Saulė, nupiešk man saulę. Man ji labai patinka, visada šypsosi. Labai gražu. Ačiū tau, pasakė kirmėliukas. Pasikabink jį virš savo lovos, pasakė Beris. Kirmėliukas paėmė paveikslėlį ir laimingas nuėjo namo.